Gerą dieną, futbolo draugai, sveikiname su jumis iš Kauno Dariaus ir Girėno stadiono. Markas Beneta numeris 17, jis yra ir komandos kapitonas ir čia visa gynybos linija. Žiūrime, ko pasibaigs šis epizodas. Tado Labuko smūgis, visgi šioks toks rikošetas su Beneta dešiniuoju kraštu, pasileidžia į priekį, čia randa Mazalevskį, šis ieško komandos draugų. Tadas Labukas pavojingoje situacijoje. Lygiosiamis 1-1, čia Vilela perima kamuolį pavojingoje zonoje, gali būti pavojinga ataka, Vilela pabando pats smūgiuoti iš tolimos distancijos. Mas pakankamai tolimas, apie 30 metrų iki vartų. Neprastas smūgis, susigriebęs už veido, galbūt buvo šioks toks kontaktas, bet taisyklių pažeidimo čia nėra, galima žaisti toliau. Mazalevskis, nuošalis taip pat nėra, jau baudos aikštelėje Atlantas, link tolimojo virpsto, Labuko smūgis ir koks įvartis, Tadas Labukas, opapa, vienu lietimu iš oro ir ką tik kalbėjau apie tai, kad galbūt Tadas Labukas turėjo pavojingiausią šansą šiose rungtynėse ir dabar ne tik, kad pavojingiausią šansą turi Labukas, bet ir muša įvartį. Puikus Mazalevskio perdavimas visų pirma, labai gerai pamato atidengusį komandos draugą, o Tadas Labukas variantų čia apskritai nepalieka visiškai jokių. Vienas gražiausių smūgių pastaruoju metu A lygoje, nuostabus veterano įvartis. Ta visgi buvo labai labai stiprioje Baltarusijos komandoje, kuri gerai žaidžia ne tik vietinėme fronte, o čia ir antrasis įvartis skrenda į stumbro vartus ir atrodo tas pats Tadas Labukas. Tadas Labukas šiandieną siautėjo, jo dublis 35 rungtynių minutę, muša dar kartą Tadas. Gražus jo judėjimas baudos aikštelėje, visiškai paleidžia į berots Klaidas Janonis, jeigu neklystu. Ir Tadas Labukas muša antrąjį kartą, dabar jau stumbras, na, galima sakyti, kad knockdown'e. O tuo tarpu Atlantas meta labai rimtą paraišką ant stalo šiandieną parsivežti pergalę iš Kauno. Kuojantį žaidimą buvo tikras komandos playmakeris, aišku, ir Dominiko Galkevičius praradimas, o čia Justinas Raziūnas. Jie. O tuo tarpu į kraštą persikels žaisti Levanas Mačerašvili. Čiofų smūgis ir 3-0. Štai tokia situacija. Ką tik pakalbėjau, kaip stumbras bandys atakuoti ir bandys mažinti persvarą ir galbūt gelbėti šias rungtynes. Tačiau viskas pasisuka visiškai kita linkme. Andrejus Čiofų, jo smūgis iš tolimos distancijos, iš maždaug 20 metrų ir visiškai nieko šioje situacijoje. Savo komanda jau nebegali pagelbėti Rodrigo. Dar vienas smūgis su stumbrui, tik prasidėjus antrajam šių rungtynių kėliniui. Ir dabar jau, na, reikalai jau buvo prasti, dabar jie tampa katastrofiški. Bet liko vienintelis nepaminėtas mano, Dmitrijus Mazalevskis. O čia šioks toks nemalonus rikošetas. Tos pozicijos žaidėjai yra vertinami. Armanavičius bando smūgiuoti iš labai tolimos distancijos. Kazlauskas, galbūt buvo šansas įvežtis į vidurį ir smūgiuoti antruoju bandymu viską. Apie ką aš kalbėjau, atlieka Donatas Kazlauskas. Ketvirtąją rungtynių dalį nebereikia jau iš esmės daug kalbant apie puolimą. O čia Cliffordas sublizga. Bandys pakelti kamuolį baudos aikštelę, visgi įžeidžiamas kamuolys. Mačerašvili link tolimojo virpsto, Vilela per save, gražus epizodas. Tas ir vėl kietai žaisdamas sugeba iškrapštyti kamuolį, ataka, daugybė Atlanto futbolininkų baudos aikštelėje ir šį kartą galbūt ne patį geriausią variantą pasirinko. Kai buvo, taip jau buvo. O dabar atsakymas, Vilela vienas prieš vieną, tačiau ir štai tokios situacijos stumbras nesugeba išnaudoti. Keičia jis Dmitrijų Mazalevskį. Mazalevskis šiandieną taip pat, kaip ir prieš tai buvęs Maksimas Čyžas, sužaidė geras rungtynes, Virkšas iš karto turi šansą ir juo nepasinaudoja. Nors tai būtų pakankamai logiška. Perdamas į baudos aikštelę ir turi šansą Rimvydas Sadauskas. Aš Ervinas Kvitkauskas jums padėjau stebėti šias rungtynes. Tikiuosi, kad jos jums neprailgo ir suteikė gerų emocijų. Tikėkime, kad keliausite į kitą mūsų transliaciją ir stebėsite ir sirgsite futbolu. Ačiū jums ir iki.